Nu, įtemptos play-off rungtynės. Tikrai, manau, koncentracija buvo nebloga, dar iki 100% trūkstam, nes padarom klaidų, kur esam susitarę, kaip ginsimės, bet mano abejonių nekylo, tikrai matėsi, kad žaidėjai labai norėjo laimėti. Ir gynyba buvo gera, ypač ketvirtame kelinyje, kur neleidom varžovą mesti taškų, ypač didžiulis akcentas neleisti Lietkabeliui mėtyti tritaškių. Aš jau nekalbu, kiek jie mestų, mums svarbu, kad jie neišmestų daugiau 20, nes manau, kad jų žaidimas labai stipriai priklauso nuo to. Ir jie abiejas rungtynės labai, nu, prastokai metė tritaškius, tai vadinasi, turit šansą pateikti pusfinalį? Manau, kad turim šansą. Žinoma, labai sunku laimėti Panevėžyje, bet vis dar esame gyvi, vis dar kovojame ir dėsim visas pastangas. Šiandien turbūt labai nustebino Sederevičius pakilęs nuo suolo, gal vienas geriausių sezonų rungtynių sužaidė, ar tikėjote, kad taip gali sužaisti? Taip, truputėlį blogai jaučiausi, kad neišleidau jo Panevėžyje. Galvojau, kad padariau kažkokią klaidą ir žinau šiandien, kad leisiu visiems žaisti, daugiau ar mažiau, bet leisiu visiems žaisti, nes visi sunkiai dirba, visi nusipelnė to laiko ir visi gali kažką duoti. Lemiamu momentu Deivisas, nu, vienas faktiškai ėmės iniciatyvos ir individualiom pastangom kažkiek nulėmė rungtynių baigti ir jam suteikėt, nu, labai daug laisvės, nežaisti pagal derinį, žaisti vienas prieš vieną. Visiems žaidėjams suteikėm daug laisvės, bet Deivis yra talentingas žaidėjas ir yra mums gerai, kai jisai turi kamuolį ir jisai atakuoja. Džiaugiuosi, kad jisai pajuto ritmą, jaučiasi gerai, žaisdamas netgi prieš tokias komandas kaip Lietkabelis. Vis tiek ta bėda kankina padarė 17 klaidų, bet tai vis tiek nesutrukdė laimėti. Kas be kovingumo, be to noro dar padėjo iškovoti pergalę? Gynyba. Vienareikšmiškai gynyba. Pažiūrėkite 17 taškų, 17 ir 15, 3 kelinukai. Mes tik tais trečio kelinio nesuvaldėme taip, kaip norėjome, nors labai darėme akcentą per pertrauką, kad jokių būdų nepaleisti jų trečiam kelinukė. Bet manau, kad gynyba kažkiek veikia geriau ir tai leido mums išlaikyti kažkokį pranašumą. Ar kažkiek pakoregavot komandinę gynybą, nes reguliariam sezone daugiau negu po 86 taškus praleisdavot? Ar tai žaidėjų vis dėlto noras daugiau lemia tą tiesiog manau, gynybą? Manau, kad vis dėlto yra play-offai. Koncentracija yra didesnė negu įprastai, intensyvumas yra didesnis negu įprastai ir tai duoda rezultatą. Ir kas dabar bus lemiamas faktorius trečiose rungtynėse, kaip galvojat? Aš manau, kad viskas bus tas pats, mes nieko nekeisime, neduoti Lietkabeliui mėtyti tritaškių, o patiems branginti kamuolį ir kuo daugiau atakų paversti taškais. Tai apie skučio komentarą, nes šiek tiek matėsi, kad išsibalansavo po jo iškritimo komanda, Lietkabelis sugebėjo grįžti jau iš to deficito. Kaip apskritai vertinat jo tokį poelgį, kad jis save išsiėmė iš rungtynių realiai? Skučas yra skučas ir čia daug nepasakysi ir daug nepadarysi. Bandau visokią psichologiją su juo vesti ir atvirkštinę ir tiesioginę ir jisai bus toks, koks yra. Mums svarbiausia, kad jisai duotų naudos. Kartais galbūt ir reikia kažkokio tai aštrumo suaštrinti situaciją, bet tikrai nenorėtume, kad jisai išsiimtų iš rungtynių. Mums reikia, kad visi žaidėjai galėtų mums padėti aikštelėje. Kalbėjom apie tos blogas emocijas, tai teigiamų emocijų šiandien buvo daug. Ir matėsi žaidėjai labai užsikūrinėjo nuo tribūnų ir jūs pats daug tokių emocijų rodėt. Ir Martynui Paliukėnui antrajam kelniui taip paplekšnojot per galvą gražiai. Kaip perkelti visą šitą emociją į svečių aikštelį? Myliu šitos vaikinus, jie tikrai stengiasi, ardosi, atiduoda širdį. Turime negalvoti, kad dabar padarėme kažką gero. Reikia teisingai suprasti situaciją, sukasti dantis ir dar šiek tiek pakentėti. Na, dar šiek tiek sureaguojant į vakar vykusias rungtynes tarp Alitaus ir Jonavos. Nustebino rezultatas? Iš vienos pusės nustebino, bet iš kitos pusės matėsi, kad Jonava žaidžia savo žaidimą, žaidžia laisvai ir žaidžia laimingi. Jie tiesiog buvo daug laimingesni negu varžovai ir tai labai jautėsi, gal kažkiek ir sekėsi, bet taip, nustebino toks rezultatas 2-0, bet pažiūrėkite, jie
Jie ir taurėje išėjo į finalą, jie ir dabar ketvirtuke. Ir šita komanda yra ypatinga. Congratulations to Juventus team. We had too many phases of the game and we had empty minutes. I understand that okay, playoff is always different than regular part of the season. Pressure, we miss a many open shot, we miss 12 free throws. But still we must find a way how to stop those how to be better in especially one-on-one defense against Juventus guard. Taigi, trenerio trumpas komentaras per rungtynes. Treneris kalbėjo ir apie pramestus laisvus metimus, taip pat apie 12 pramestų baudos metimų. Ir Juventus su pergalės sveikinęs treneris minėjo, kad visų pirma reikėtų tvarkytis gynybą, ypatingai gynybą viens prieš vieną prieš Utenos ekipos gynėjus. Why did your players miss so many open shots in Panevėžys and Utena? Maybe they are tired or... Well, some skills. If I know, I will do something, and they will not miss. So it's like this. We miss in Nevėžys. Now we miss here. So I hope that on third game we will make something. Klausimas buvo apie tai, kodėl žaidėjai prameta tuos laisvus metimus. Ar tai nuovargis, ar tai šiaip kažkokios kitos problemos. Ką treneris sakė, kad jis nežino, jeigu žinotų, turbūt sutvarkytų tą reikalą, kad žiūrėjai pataikė. Coach, you talked a lot of times that Lietkabelis plays slower offense, longer sets, and Utena does the opposite. They play a lot of attacks, they play very fast. Can you say that Utena is kind of tougher than others, tougher than other opponents for your team? I don't think so. We played 7 times. We won 5 times this season. Like I said today, bad game. First of all, I don't like that if we don't make, we start playing defense. Defense must be consistent. And shot is one day you make, one day you don't make. Even in Panevėžys, in the first game, we start playing defense when Lipkevičius, Relikus make some threes and we start playing defense, so that's bad from our side. About Juventus, I respect them. They are a good team, and okay, we are fourth. They are fifth. It's not 1-8 positions. Klausimas buvo apie varžovą, apie Juventus komandą ir apie jos taikomą stilių ir kodėl būtent bandoma numušti tempą, kai vienu žodžiu apie Juventusą. Taigoma stilių, ar galima Juventusą pavadinti neparankiu varžovų Lietkabelį, ką treneris atsakė primindamas visiems tarpusavio komandų susitikimo rezultatą, 7 rungtynių 5 Lietkabelio pergalės ir atsakymas savo užbaigė tuo, kad jis gerbė Juventusą komandą, skiria komandas tik vieną poziciją, 4 ir 5 vietos, tai nėra tas pats, kas 1 ir 8. Gigi Coloman in the first match played 9 minutes, today 3. This is just about this playoff rotation, shrinking the rotation or other issues? Well, we have 5 bigs, so it's just 2 can play. That is my decision. Klausimas buvo apie Gigi Colomaną, kuris pirmose tarpusavio ketvirtfinalio serijos rungtynėse žaidė tik 9 minutės, šiandieną 3. Ir ar tai kokios to priežastys, ką treneris sakė, kad tiesiog yra daug žaidėjų tarp tų vadinamų didelių ir tiesiog trenerio sprendimas buvo, kurios žaidėjus naudoti. Could you have been long enough in the league to know Žygimantas Skučas, who today elbowed 2 of your players? How do you react to these situations? No, it's not my business. I cannot comment other team players. Klausimas buvo apie šiandieną iš aikštelės išvarytą Žygimantą Skučą, kuris sudirba 2 sportinės pražangas ir kokia tai trenerio reakcija, ką treneris tiesiog nekomentavo, sako, tai nėra mano reikalas kalbėti apie varžovų krepšininkus.